šiandien žiniuose, ką gero žada Vilniuje viešintis Vokietijos kancleris Olafas Šolcas. Ar bent jau turėsime Lietuvoje NATO brigadą. Pavyks ar ne opozicija išversti iš posto žemės ūkio ministrą, kuris anot kritikų sėdi ne savo rogėse, nes labiau rūpinasi ne žemdirbėjais, o pelkėse gyvenančiais paukščiukais. Ką veikia Kaune Saulius Skvernelis ir ką jis galvoja apie kauniečius? Kaunas yra Kaunas ir to viskas pasakyta. Ir basos mamos nenori būti dar labiau basos, todėl surengė spaudos konferenciją Seime ir protestą prie Seimo. Reaguojant į Rusijos karinę agresiją Ukrainoje, būtina stiprinti gynybinius pajėgumus, didinant karių skaičių Baltijos šalyse. Po susitikimo Vilniuje sutarė Lietuvos prezidentas ir Vokietijos kancleris. Maksimali parengtis ir sustiprintos pajėgos mūsų regione yra viso alijanso saugumo garantas. Sutarėme, kad būtina stiprinti gynybinius pajėgumus Baltijos šalyse, didinant dislokuotų karių skaičių, stiprinant oro ir jūros gynybą. Lietuva yra pasirengusi priimti daugiau sąjungininkų pajėgų ir užtikrinti visą reikiamą infrastruktūrą. Būdami NATO nariai, mes įsipareigojame ginti kiekvieną alijanso centimetrą. Aš labai džiaugiuosi, kad esu šiandieną čia, kad aš galiu pranešti tą sprendimą, kurį mes priėmėme praėjusią savaitę Vokietijos Bundestage, kad mes skiriame apie 100 milijardų eurų specialiajam fondui. Tai reiškia, kad mes turėsime galimybę labai smarkiai sustiprinti mūsų ginkluotasias pajėgas. Sustiprinsime mūsų indėlį, stiprindami rytinį flangą ir mes sukursime stiprią brigadą. Lietuva tikisi, kad NATO šalių vadovai birželio pabaigoje Madride apsispręs Baltijos valstybėse ir Lenkijoje dislokuotus tarptautinius batalionus išplėsti iki brigadų. Vilniuje viešintis Vokietijos kancleris atmeta kritiką dėl delsimo Ukrainai siūsti sunkiuosius ginklus. Vokietija yra vienas svarbiausių Ukrainos rėmėjų karinę prasme. Turbūt ne. Galbūt iki Jungtinės valstijos Amerikos teikia didesnę paramą nei mes, bet Vokietijoje tikrai teikia labai didelę paramą Ukrainai. Mes teikiame labai dideliais kiekiais amunicijas, šarvuotasias sistemas. Turės būti pateiktos ir pačios moderniausios haubisos į Ukrainą. Todėl dabar jau Ukrainos kariai apmokomi Vokietijoje, kaip jie turėtų aptarnauti šitas haubicas. Ilgą laiką dėl susisiųsti ginklus kariaujančiai šaliai, dabar Vokietija susiduria su spaudimu suteikti Kyjevui sunkiųjų ginklų. Jų kol kas Berlynas tiesiogiai nesunčia, tačiau prašo tą daryti kitas šalis, tokias kaip Čekija ar Graikija, pažadant kompensuoti praradimus. Berlynas taip pat yra pažadėjęs, Ukrainai naudotų savaigių priešlėktuvinių sistemų Gepard, jos turėtų pasiekti Ukrainą Liepą, savaigių haubicų. Vis dėlto Kyjevas iš Vokietijos tikisi daugiau, tiesiogiai siunčiamų tankų Leopard, pėstininkų kovos mašinų Marder. Iš posto verčiamas žemės ūkio ministras Kęstutis Navickas Seime atsakinėjo į opozicijos jam inicijuotos interpeliacijos klausimus. Lietuvos žemės ūkis yra teisingame ir ambicingame permainų kelyje, turėčiau tęsti pradėtus darbus. Seimui pateiktose atsakymuose teigia ministras, tuo metu interpeliacijos iniciatoriai įsitikinę, kad Navickui vadovauti žemės ūkiui trūksta kompetencijos ir iš vis jis sėdi ne savo rogėse, ne toje ministerijoje. Turbūt ministras, neturintis kompetencijos, negali eiti pareigų. Šioje vyriausybėje, kaip ir kažkada buvo kalbėta, yra du aplinkos ministrai ir ne vieno žemės ūkio ministro. Pasak dabartinio žemės ūkio ministro kritikų, jam labiau rūpi ne žemdirbiai, o gamtos įvairovė. Buvo dar praeitos vyriausybės suplanuotos lėšos žemės tyrimams, taip pat išmaniosioms trešimo išmaniesiems įrenginiams ir visa tai buvo nubraukta ir tie 16 milijonų buvo paskirti pelkėms ir na, ten pelkėse gyvenančių paukštelių priežiūrai. Tai iš tiesų matome tai, kad tai visiškai nesusijęs su žemės ūkio veikla, lygiai taip pat ir kitose priemonėse, kurios dabar prisidengiamos lygtais žaliomis priemonėmis žemės ūkyje, tačiau tai daugiau orientuota į aplinkosaugą, paukštelius na, ir kitus dalykus, kurie visiškai nieko bendro neturi su ūkininkų gyvenimo pagerėjimu.
Interpeliaciją Navickui inicijavo opozicinė demokratų frakcija vardan Lietuvos surinkusi 56 parlamentarų parašus. Ja parėmė valstiečiai, socialdemokratai, darbiečiai, Lietuvos regionų frakcijos atstovai. Opozicijos teigimu Navickas nereaguoja į pastabas, nebendrauja, nebendradarbiauja sprendžiant aktualius klausimus, neįsiklauso į žemdirbių ir ūkininkų organizacijų, mokslininkų, savivaldos atstovų argumentus, tuo metu problemo žemės ūkyje tik kaupėsi. Pavyzdžiui, kasmet vien iš pieno gamybos pasitraukė po 3 tūkstančius ūkių ir sumažėja po 8 tūkstančius karvių. Katastrofiška situacija ir kiaulininkystėje. Nurodomi ir galimi ministro viešųjų ir privačių interesų painiojimo atvejai. Išklausius ministro atsakymus, Seime bus sudaryta speciali komisija, kuri pasiūlys parlamentui pritarti arba nepritarti atsakymams. Jeigu ministro atsakymai bus pripažinti nepatenkinamais, bus organizuojamas slaptas balsavimas dėl nepasitikėjimo ministru. Kad ministras būtų atleistas iš pareigų, už tai turi balsuoti ne mažiau kaip pusė, tai yra mažiausiai 71 Seimo narys. Teoriškai opozicija sako tiek balsų turinti. Tai yra jau antroji interpeliacija inicijuojama šios vyriausybės narių praėjusių metų pabaigoje dėl Lietuvos pasirinktos COVID-19 pandemijos valdymo strategijos. Jo sulaukė sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys, tačiau bandymas jį nuversti žlugo. Ekspremjero Sauliaus Skvernelio vadovaujami demokratai stiprina savo pozicijas visoje šalyje. Vienas didžiausių demokratų sąjungos vardan Lietuvos skyrių, Kauno skyrius, iššūkius ir perspektyvas su partijos lyderiu aptarė ant vandens, plaukiodami laivų Nemunas Kauno mariose. Aš labai džiaugiuosi visus čia matydamas, ačiū, kad atėjot ir manau, kad būsime kartu, kai ten aš jau senai tokiausiai sakė, būsime kartu, kol mirtis mūsų skirs, ne? Nekeisim partijų, būsime Sauliaus vadovaujamą partiją demokratų ir kartu darysime Lietuvą demokratiškesnę. Kai perauksim Lietuvą, eisim į Europą ir taip toliau. Smagu matyti mūsų skyrius jau po visą Lietuvą, kurie pradeda judesį ar plaukiojimą ar kitokį judesį. Tai labai svarbu, nes kas buvo minėta ir suvažiavimo metu, tai buvo pirmas etapas, o dabar labai svarbu, kad skyriai taptų komandomis ir dar svarbesnis etapas, kai tie visi skyriai vienodai sėkmingai priimtų visą mūsų bendruomenę, kuri yra pakankamai skirtinga, bet nieko nepadarysi, tokios pradžios būna. Ir tikrai noriu palinkėti, ką Gintautas sakė, kad tai būtų paskutinis pasirinkimas tiem, kas jau rinkosi kažkada tai, o kas pirmą kartą partinės patapė, tai kad tai būtų vienintelė pirma ir paskutinė politinė jėga. Kad gyvenimas bus gyvenimas, visko parodo, o dar bus visko. Iš esmės dar mes ir nepatyrėm tų išbandymų, kurie mūsų laukia, ne tų egzaminų, kuriuos reikės išlaikyti, bet šitame etape, manau, svarbiausias dalykas - sulipdyti komandą, kurie galėtų plaukti ir ramių vandenių, ir audringo jūroje. Demokratija – civilizacijos pagrindas ir progreso variklis. Kaip tik demokratijos stoka šiandien labiausiai piktina ir priešina mūsų visuomenę. Demokratijos dėja trūksta ir dabartiniai centriniai, ir Kauno valdžiai. Dabar dar tokia viena, manau, labai negera tendencija, kad kitos nuomonės turėtojas jau iš karto skelbiamas liaudės priešų, sumažėjo visuomeninių diskusijų, sumažėjo žmonių įsitraukimas, dalyvavimas, nuomonės reiškimas. Na, tikrai baisu, jeigu taip tolyn eisim tokią kryptim, tai galim tapti Baltarusiją arba Rusiją, kur ten 15 metų sodina už netinkamą, nesušukuotą nuomonę. Tai aš manau, labai reikia demokratijos. Labai reikia leisti žmonėm pasakyti, kaip jie mato, kaip jie jaučia tą pasaulį. Mes labai greitai priimam iš Europos ir iš kitur nurodymus, tačiau turėtumėm suvokti tokį dalyką, kad Europos direktyvos ar kažkas yra kuriama niekieno nerinktų žmonių. Taip kad aš manau, kad ir Seimo, ir savivaldybių mūsų žmonių įtaka nuomoniai sprendimam turėtų būti daug, daug didesnė. Ta idėja, kad trūksta demokratijos Lietuvoje ir žmonės tikisi ją čia rasti, labai gaji. Ir aš manau, tas skyrius auks ir tikiu gerom perspektyvom. Ir šitos skyriaus, ir politinės jėgos taip pat. Apklausos rodo, kad partija Demokratų sąjunga vardan Lietuvos šiandien yra sparčiausiai ir stabiliai populiarėjanti nauja politinė jėga šalyje. Apie Kauną ir kauniečius ir smagiame, išskirtiniame demokratų lyderio Sauliaus Skvernelio komentare.
Tėvų atstovai piktinasi dabartinės valdžios sprendimais, kurie jų teigimu nepagerins, bet priešingai pablogins vaikų auginančių tėvelių padėtį sunkmečiu. Protestuojančios basos mamos ir tėvai surengė piketą prie Seimo ir spaudos konferenciją Seime. Seimui ketvirtadienį ketinant balsuoti dėl naujos vaiko iki 2 metų priežiūros išmokų tvarkos, tėvus atstovaujančių organizacijų atstovai sako, kad kai kurios įstatymo pataisos veiks kaip bausmė ir skurdins vaikus auginančius gyventojus. Kai pradėjom įvairius protestus prieš šitos valdžios sprendimus ir subūrėme judėjimą basos mamos, negalvojome, kad šitas pavadinimas basos mamos valdančiųjų bus suvoktas taip pažodžiui. Ir atsiras noras visas mamas išties paversti basomis mamomis, tikrąją to žodžio prasme. Tai iš tikrųjų labai, labai liūdna, kad toks sprendimas kol kas sėkmingai skinasi kelią Seime ir liko paskutinė stadija, Seimas balsuos jau ketvirtadienį, kad priimtų įstatymo pakeitimus, pagal kuriuos motinystės išmokos mamoms sumažės. Aišku, pats sprendimas yra gražiai įviniotas į popierėlį ir plika akimi iškart gal ne taip paprasta pamatyti tą sumažėjimą. Prisidengiama gražiu sakymu, jog tokiu būdu mama skatinama grįžti į darbo rinką, o tėtis turėtų prižiūrėti vaikus 2 neperleidžiamus mėnesius, toks terminas naujas atsiranda. Nauja išmokų tvarka numato, kad tėvai galėtų pasirinkti, ar jie nori išmoką gauti iki vaikų sueis 18 mėnesių ar 24 mėnesiai. Pirmuoju atveju išmoka siektų 60% kompensuojamojo atlyginimo iki mokesčių antruoju pirmaisiais metais, 45%, antraisiais 30% iki mokesčių. Tėvai taip pat galės dirbti, bet jų darbo užmokestis negalės viršyti iki susilaukiant vaiko gauto atlyginimo. Basų mamų lyderės teigimu, išmokų kaitaliojimui laikas pasirinktas labai netinkamas. Tuo labiau, kad realiai išmokos nedidės, o mažės. Pasirinktas laikas, kaip dabar valdantieji sako, perkelti direktyvai yra be galo nepalankus ir dėl ekonominės situacijos. Šalis ką tik išsikapstė iš pandemijos, dabar karo grėsmė kvepuoja į nugarą ir tuo pačiu metu kylant kainom, kai infliacija gegužė sudarė net 18,5%, ypatingai brango tiek energetiniai ištekliai, tiek maisto produktai, daugeliu ir taip tampa sunku išgyventi. Ir valdžios atstovai užuot kalbėjo apie tai, kaip padėti šeimom, kaip palengvinti jų būti ir būti, imasi tokių sprendimų, kurie iš esmės jiem apsunkintų gyvenimą. Jaunom šeimom, tom, kurios augina Lietuvai vaikus. Bausme basos mamos vadina ir planuojamas neperleidžiamas atostogas, kuriomis siekiama priversti daugiau laiko su vaikais praleisti tėvelius. Mama stebina dabartinės valdžios pastangos visuomenę auklėti rimbais ir bizūnais. Ar tą galima vadinti paskata? Tai yra tokia kaip ir, bausmė, ne tai, kad prievarta nieks tavęs nevers, bet tai yra toksai principas sudaroma va ta įtampa, šeimoms, kad jeigu tie, kurie nepasinaudoja tais vaiko priežiūros mėnesiais tiečiai, to šeimos, tai jie pralošia bendroj sumoj. Būtent neramina galbūt tas principas, kad bandoma auklėti visuomenę šeimas per tą vat, bausmės kažkokį tą rimbo principą. Minėtas 2 mėnesių neperleidžiamas atostogas tėvai galėtų pasiimti bet kokiu metu praėjus 2 mėnesiams nuo vaiko gimimo iki jam sukaks 2 metai. Pasak tėvų atstovų, pataisomis norima mamas kuo greičiau išprašyti į darbą. Norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad direktyvos 16 straipsnis leidžia valstybėms nustatyti palankesnės sąlygas nei numatyta direktyvos nuostatose. Taip pat direktyva neįpareigoja bloginti esamos situacijos, tai man natūraliai kyla klausimas ir aš labai noriu visus kviesti atidžiau pažvelgti šituos siūlomus pakeitimus, koks jų iš tikrųjų yra tikslas. Ar tai yra tikrai kalbama apie darbo ir šeimos įsipareigojimų derinimą? Nes ar tai nėra taip, kad visi veiksmai sutelkti į tai, kad kaip greičiau mamas išprašyti į darbą?
Tuo metu specialistai priešingai pabrėžia saugaus prieraišumo svarbą auginant vaiką, todėl vaiką atiduoti į darželį rekomenduojama maždaug 2,5 metų. Problema dar ir ta, kad 1,5 metų vaikų valstybiniai darželiai nepriima, o privatus veikia tik didmiesčiuose ir jų kaina ne visiems prieinama. Oficialiai pateikti skaičiavimai, anot pataisų kritikų, irgi yra idealistiniai ir netitinka tikrovės. Noriu pabrėžti, kad tuose skaičiavimuose yra įvertintas jūsų neapmokestinamas pajamų dydis. Tai daroma prielaida, kad žmogus auginantis vaiką, išėjęs vaikos priežiūros atostogų, turi vienintelės pajamas būtent iš vaiko priežiūros atostogų ir jokių kitų. Realybėje yra situacijų, kai mama ir tėtis turi ir ne vieną pajamų šaltinį. Be to, liko neišspręstas klausimas, kad vienas iš tėvų gali neturėti draudimo stažo, tuomet šeima nukentės finansiškai. Tai tokiais atvejais tie skaičiavimai pamažėja per metus 2054 eurais. Tai sakyti, kad ateitis yra šviesi ir išmokos bus didesnės, na, neteisinga. Pataisose pasigendama nuostatų apie išmokų indeksavimą, nes situacija dėl augančių kainų jau dabar pasikeitusi. Jeigu Seimas per galutinį balsavimą tam pritars, nauja tvarka įsigalios nuo kitų metų sausio. Tėvų atstovams išreiškus susirūpinimą dėl mažėjančių vaiko priežiūros išmokų socialinės apsaugos ir darbo ministerija laikosi savo ir tikina, kad išmokos bus didinamos, teigia, kad tam papildomai jau numatyta 31 milijonas eurų. Drąsus jų žmogus į Kauną šturmuot pasiryžę, juk čia tai konservatorių bastionas, tai Šustausko, tai Matijošaičio, o manot, kad dabar jau... Jums atėjo laikas. Visą laiką būna pirmas kartas. Ne man tiesiog, bet kauniečiam, kurie, manau, pasiūlys tikrai alternatyvą visom tom, kas buvo, ką jūs išvardinote, ir tam, kas dabar yra. Demokratija toks žodis. Po juo turbūt labai daug įvairių žmonių ir Kaune pas jūs ypatingai ir kairės, ir dešinės politikų. Tai yra nauja politinė jėga. Natūralu, kad žmonės renkasi naują politinę jėgą, ar mes esame centro kairės. Politinė jėga, tai daugam tai yra priimtina, tai yra nemažai ir buvusių socialdemokratų, yra ir krikščionių demokratų ir kitokių demokratų. Ar manot, kad Kaune kažko trūksta, gal demokratijos trūksta? Jeigu kauniečiam nieko netrūksta, tai jie rinkimuose savivaldos pasirinks tą patį modelį, kokį dabar turi, jeigu kažko tai trūksta. Taip, balsuos kitaip. Savivaldos rinkimai parodys tam tikrą ir potencialą, nors, aišku, jie yra skirtingi negu nacionaliniai rinkimai. Žmonės labai dažnai savivaldos rinkimuose renkasi galbūt ne kiek politinės jėgas, kiek asmenybės, o po to matysim, kaip bus. Asmenybių? Mes manau, kad turime visur ką pasiūlyti, visur asmenybės. Galbūt asmenybės tos, kurios nėra žinomos kur nors, kalbant apie Kauną Vilniuje, Klaipėdoje, ten Kupiškyje, Raseiniuose, bet kauniečiams yra žinomos. Lygiai taip pat ir kur nors Prienuose, kur galbūt mums iš Vilniaus arba iš Kauno net nesimato, net netrodo, kad ten yra kažkoksai tai lyderis, bet vietinis bendruomenės mato. Tai viską parodo geriausiai rinkimai. Ar pažįsta daug kauniečių? Kokie yra kauniečiai? Na, kiek aš dabar turėčiau suskaičiuoti, kiek aš jų pažįstu. Kokie jie? Skiriasi nuo vilniečių? Skiriasi. Visi miestai, kalbant apie miestus, visi turi savo specifiką. Visi. Tai rajonuose atskirai, matyti, irgi yra specifika. O tas posakis, kad Kaunas yra Kaunas, matyti, yra amžinas. Kauniečiai tokie gan veiklus turbūt, ne? Energingi. Čia pagal skyrių jūsų matom, kad čia daug jų. Tai aš jau kaip ir minėjau, Kaunas yra Kaunas ir to viskas pasakyta. Trečiadienį Lietuvoje bus vasariškai šilta, tačiau lietaus debesis išplis plačiau. Naktį vakariniuose rajonuose, o dieną beveik visoje šalyje numatomi trumpi lietus vietomis su perkūnija. Jos metu vakarinių krypčių vėjo gūsiai kai kur sieks 15-18 metrų per sekundę. Oro temperatūra ateinančią naktį 11-16, rytoj dieną 21-26, rytiniuose rajonuose iki 28, vakariniame šalies pakraštyje 18-20 laipsnių šilumos.